Ketvirtadienio infostudijoje matysite. Kelmės rajone tragedija, nuskendo 4 vaikų tėvai. Ko gero dėl nelaimės kaltas alkoholis. Ligoninės reanimacijoje atsidūrė 8 mėnesių kūdikis, kuriam smarkiai sužalota galva. Gintros universiteto futbolininkės patyrė pirmąją per 2 sezonus nesėkmę Baltijos moterų futbolo lygoje. Labas vakaras, eteryje ketvirtadienio infostudija. Kraupi nelaimė Kelmės rajone. Greičiausiai per išgertuves vaikų akivaizdoje nuskendo abu tėvai. Pagalbos pas kaimynų šauktis išlėkė 15-metis sūnus, bet po pusvalandžio atgaivinti iš vandens ištrauktų sutuoktinių jau buvo nebeįmanoma. Gegužės 23 Kelmės rajone Pakražančio seniūnijoje nutiko kraupi nelaimė. 46 metų moteris, nuėjusi į šalia namų esantį tvenkinį išsimaudyti, pradėjo skęsti. Jos gelbėti šoko bendramžis vyras. Viskas baigėsi tragiškai. Abu sutuoktiniai beveik nemokėjo plaukti. Besiblaškančius vandenyje tėvus matė 15-metis sūnus. Viską jis papasakojo atvažiavusi vyresniai sesiai. Jo, čia yra didesnis gyris, apie 4 metus turėtų būti. Tai mama turbūt nušoko. Nu jo, šoko, gal biškį dar paplaukė, kiek jėgų turėjo, paskui tą gilumą jo. Paauglys dar metė į tvenkinį pripučiamą žaislą, bet pamatęs, kad tai nieko nepagelbėjo, pagalbos nulėkė pas kaimynus. Kai atbėgo kaimynas, vyro ir moters vandenyje jau nebesimatė. Tada iškviesti ugniagesiai gelbėtojų ir medikai. Nors visi skubėjo kiek gali, ištraukus sutuoktinių kūnus iš vandens atgaivinti nepavyko. Policija sako, kad žmonės maudytis galėjo eiti išgėrę. 4 vaikus turintys sutuoktiniai garsėjo kaip mėgstantys išgerti, kėlė problemų. Tai šeima buvo stebima. Vaikai 15 berniukas ir 9 mergaitė gyveno kartu su tėvais. Šiaulių ligoninės reanimacijoje atsidūrė 8 mėnesių mažylis, kuriam smarkiai sutrenkta galva ir kraujas išsiliejęs į smegenis. Tėvai aiškina, kad berniukas taip smarkiai susižalojo beropinėdamas vaikiškame aptvarėlyje. Medikai kol kas nesako, ar tai sumušimo žymės, ar tikrai kūdikis taip galėjo susižaloti pats. Šiauliuose moters ir vaiko klinikos vaikų reanimacijos skyriuje iš komos antrą dieną nepabudinamas 8 mėnesių berniukas. Atvežtas čia smarkiai sutrenkta kaukolė ir jau merdintis, mat nuo traumos į smegenis išsiliejo kraujas. Trauma yra stipri, berniukas atvyko vangus, nesąmoningas, buvo lūžę kairės pusės kaukolės skliauto kaulai su pakraujavimu į smegenis. Berniukas operuotas ir panardintas į dirbtinę komą, kad lengviau ištvertų intensyvios terapijos laikotarpį. Medikai džiaugiasi bent jau tuo, kad vaiko būklė bent jau neblogėja. Dėl intrakranienio kraujavimo buvo berniukas operuotas, o dabar yra intensyvios terapijos skyriui. Būklė yra sunki, bet dinamikoje stabiliai yra. Kvepavimo kraujotokos sistemos yra stabilios, jis dar kol kas yra migdomas vaistų pagalba, bet būklė nuo antradienio dinamikai yra neblogėjanti. O gerėjanti? Stabili kol kas tokia, kaip ir buvo sunki, bet nei blogėjanti, nei gerėjanti. Medikams mama paaiškino, kad bešliaužiodamas vaikiškame manieže kūdikis susižalojo pats. Jo tėvų žodžiais tai vyko namuose vakare. Vaikelis krito lovytėj, maniežė ir atsitrenkė galvą į sieną mūsų turimais duomenim. Ar realu, kad 8 mėnesių kūdikis ropinėdamas tinklinėme aptvarėlyje, griūdamas į sieną pats galėjo susilaužyti kaukolę? Klausiami medikai kol kas atsargus. Jie neapsistoja ties tėvų pateiktą versiją, bet ir smurtu kaltinti jų nepuola. Krentant lovytėj neturėtų būti tokia stipri trauma, bet labai yra sunku pasakyti, ar tai siena buvo smūgis, ar į minkštesnį audinį ir kokiu kampu, tai tikrai labai sunku pasakyti. Trauma yra stipri. Išorinių smurto požymių jokių nėra. Šiaulių rajone gyvenančios šeimos vaiko teisių tarnyba nežino. 25 metų sutuoktiniams šis kūdikis pirmas. Vaiko teisių apsaugos skyriaus darbuotojams šita šeima nežinoma. Mes bendravom ir su seniūnija, ir su bendruomenės atstovai, kur gyvena šita šeima. Tikrai nieko negaliu pasakyti. Socialinės rizikos šeimo apskaitoj nėra įrašyta. Apie tai, kad reanimacijoje dėl galvos traumos guli kūdikis, pranešta ir policijai. Pareigūnai aiškinasi, kas nutiko iš tikrųjų. Anot policijos, mama jiems sako tą patį. Vaikas sąmonę prarasti pradėjo, kai pats atsitrenkė į sieną. Tada mama vaikelį nunešė į kaimo ambulatoriją. Iš ten jis ir išvežtas į reanimaciją.
Šiandien info studijoje svečiuojasi Šiaulių paliatyvios pagalbos ir slaugos centro direktorė Sigita Petkevičienė ir įstaigos vadovė plėtrai Giedrė Brazlauskaitė. Su viešniomis pasikalbėsime apie šio centro teikiamos paslaugas. Taigi, labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, kokia yra paliatyvios pagalbos slaugos centro toji prasmė, misija, kokios yra teikiamos paslaugos ir galų galę kas gali patekti? Šiaulių paliatyvios pagalbos ir slaugos centras padeda sunkia liga sergantiems žmonėms. Padeda patiems pacientams, padeda jų artimiesiems. Į mūsų centrą galima patekti užsiregistravus, pasiėmus siuntimą iš šeimos gydytojo arba iš gydytojo specialisto. Tuomet komanda atvyksta į namus, kur yra sudaromas individualus paliatyvaus gydymo ir slaugos planas. Ir to planus laikydamasi slaugytojai eina į namus ir padeda. Padeda pacientui suvaldyti simptomus, padeda artimiesiems, pamokydama juos, kaip reikia prižiūrėti patį ligonį. Centras šalia to suteikia ir visą kompensacinę techniką, kas yra reikalinga, jeigu žmogus dūsta. Mes tame duodam deguonės koncentratorių, tai toks aparatas, kuris gamina deguonį. Jeigu žmogus jau nebegali vaikščioti, tuomet suteikiame funkcinę lovą, pragulinius čiužinius, pragulinius ratilus. Iš tikrųjų stengiamės, kad žmogus tą likusį laiką jie šioje žemėje gyventų oriai. Pagal jo tuo metu esama sveikatos būklė ir galimybės. Noriu akcentuoti, kad visos mūsų paslaugos yra nemokamos. Na ir naujiena, Šaukėnuose birželį bus atidaryti socialinės globos namai. Kodėl būtent Šaukėnuose jie atvers duris ir kokia jų bus funkcija, kokia ta veikla bus vykdoma? Labai džiaugiamės, kad likimas lėmė mums atrasti Šaukėnų būtent pastatus ir jie puikiai tinka namams. Namams sunkia negalė turintiems ir senyvo amžiaus žmonėms. Šaukėnuose mes kuriame namus kartu su bendruomenė. Tai yra centras, į kurį bus galima ateiti šeimos nariams, kartu leisti laiką, bus dienos centras, kada suteiksime įvairią veiklą kiekvieną dieną, kad žmonės galėtų maksimaliai gerai jaustis, nebūti uždaryti. Bus nuostabi erdvė, daug gėlių, pušynas, taip kad tai svajonių vieta visiems, manau, senyvo amžiaus žmonėm ir negalę turintiems. Dar žinome, kad yra veikianti tokia paramos parduotuvė. Kas tai yra? Kokia tai yra parduotuvė? Ką ten galima pirkti? Kas ten yra parduodama? Ir kur ją rasti galima? Mūsų centras prasmė ir parduotuvė mūsų yra prasmė. Tai yra prasmingi pirkiniai. Tai yra jūsų prasmingi pirkiniai. Ja galite rasti mūsų gerai žinomoje prekybos namuose, pasaže. Ten veiklą vykdo mūsų senjorės savanorės, darbuojasi nuo 12 valandos iki 16 valandos kiekvieną darbo dieną. Toje parduotuvėje mes turime įvairių meno kūrinių, keramikos, rankų darbo, taip pat galima rasti ir rūbų bei batų. Visi daiktai yra neįkainuoti, bet kiekvienas žmogus atėjęs gali įkainuoti ją ir pinigai yra dedami į paramos dėžutę ir visa ši parama yra skiriama būtent mūsų pacientams gerinant jų kasdienį gyvenimą. Noriu pasakyti iš tikrųjų, kad iš parduotuvės prasmės jau esame įsigiję ir deguonės koncentratorių iš ten surinktų lėšų. Ir iš tikrųjų gleivė atsirbėja, kuris yra reikalingas mūsų pacientų simptomų valdymui ir gyvenimo kokybės pagerinimui. Taip ir visos tos veiklos nebūtų be mūsų savanorių, be mūsų draugų, be mūsų rėmėjų. Mes, žinoma, viso kolektyvo vardu labai norim padėkoti mūsų jauniesiam draugam Juventos pro gimnaziją. Ir šiandien aš turiu būtent mūsų simbolį gervę, kurių prilankstė jau daugiau nei 400 mūsų jaunieji juventiškiai. Taip pat labai raginu ateiti į parduotuvę prasmę, nes ten rasite jau apie 100 numegztų rankų darbo dekoratyvinių pagalvėlių ir galima jas įsigyti ir visos lėšos taip pat bus paramai. Tai visom mėgėjom Šiaulių miesto, Šiaulių regiono tikrai nuoširdžiai dėkojam už jūsų draugystę ir tikimės artimiausių metų susitikti kitose įvairiose labdaros projektuose. Žinoma, Šaukėnai nebūtų atsidarę, bet daugelio savanorių draugų rankų, tai aišku, dėkojame ir Šaukėnų seniūnijai, ir Rotary klubui, Vykinto Rotary klubui ir visiems kitiem, kurie nuolat yra kartu šalia ir mes jau birželio viduryje pakviesim visus į mūsų namus Šaukėnuose.
Aš norėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų Šaukėno atidarimas parodė, kad Šiauliai yra tikrai draugiški ir labai vieningi. Jeigu norit mus surasti ir norit su mumis bendrauti, mus paremti, savanoriauti, apie mus galite rasti informaciją šiauliuslauga.lt. Ten yra visi kontaktai, susisiekit, draugaukim. Na, aš dėkoju Jums, kad Jūs šį vakarą buvote mūsų studijoje. Ačiū. Ačiū Jums. Tęsėme info studiją. Prie cirko, kuriame vaidina gyvūnai, vėl gamtos mylėtojų piketas. Jie reikalauja uždrausti gyvūnų pasirodymus cirke. Esą keturkojams tai sukelia kančias. Tuo tarpu dresuotoja sako, kad gyvūnai čia lepinami ir triukus atlieka tik tai tokius, kurie panašus į jų žaidimus laisvėje. Šiauliuose prie čekų cirko palapinės susirinko kelios dešimtis gyvūnų gynėjų. Apsirengę gyvūnų kostiumais ir su plakatais jie reikalauja net įstatymų tvarka uždrausti gyvūnų vaidinimus, o tai darančių cirkų neįsileisti į šalį. Šiuo piketu mes norime ir siekiame paraginti Seimo narius ne kalbomis, o veiksmais užtikrinti gyvūnų teisės uždraudžiant laukinių gyvūnų naudojimą jų prigimčiai prieštaraujančiuose cirko pasirodymuose. Piketuotojai aiškina, kad gyvūnų, ypač laukinių mokymas vaidinti, prieštarauja jų prigimčiai, esą jie mušami ir kitaip kankinami, kad šokinėtų pagal komandas. Kodėl negerai? Aš manau, kiekvienas mąstantis žmogus puikiai supranta, kad laukinis gyvūnas, ypač tigrai, plėšrieji gyvūnai, didėjai tai yra drambliai, nu, jie nėra skanukais maitinami, kad mums šoktų per virvutę, kad šoktų per deglą, tą degantį žiedą, tiesiog puikiai suprantama, kaip yra adresuojama šuo, žinoma, yra ir smurtinių atvejų, bet šitokie dideli ir plėšrus, manau, net kvailam, viskas aišku. Tuo tarpu dresuotojo Daniela leidžia filmuoti tigrų pasirodymą. Sako, pažiūrėkit, ar tigrai mušami, kad šokinėtų ir bėgiotų laipteliais. Tigrai nedaro nieko, kas jiems iš prigimties nepatiktų. Jie už mėsos gabaliuką šokinėja, bėgioja ir laipėja ir gauna skanėstą. Jie iš prigimties tai moka daryti, šokinėti ir palakstyti, o už vaidinimą dar ir pavaišinami. Jiems tai tinka. Štai baltoji tigriukė princesė labai myli ir nedemonstruoja švelnumą dresuotojams. O dresuotojas Liudvikas tikina, kad keturkojų cirko artistų ir neįmanoma būtų ko nors išmokyti smurtu. Esą tigrai tokie, kad sulaukia kirčio, jie iš karto pultų dresuotoją atgal. Jeigu muščiau, tai jis tik cept va šitaip ir viskas. Šunį jei muši, jis bėgs, o jeigu šitą mušiu, jam nepatiks, jis grieps mane ir viskas, nepasakys atsiprašau, puls iki galo. Tik mes adresiruojam sutarimu ir kantrybę. Pamatyti egzotinių gyvūnų pasirodymų vaikus atvedusios mamos ir močiutės į piketuotojus prie cirko šnairuoja. Jūs norit, kad uždraustų tigrų pasirodymus kitų gyvūnų cirke? Ne, tikrai nenorim, nes vaikam labai tai yra smagu, jie tam ir eina čia, jiem tie klounai gal per televizorį matom, bet jau čia grinai dėl vaikų, va dabar atėjame, sako, kuris bus čia gyvūnėlis. Nes nu, tam ir einam iš tikrųjų, ką vaikai pamatytų. Kad leisti tam cirke vaikam, nu ką vaikai, kur jie kitur pamatys tos egzotinius ir dramblį ten, pavyzdžiui, ar tigrą, ar liūtą kažkokį. Nu, jie čia gal nėra tokiose baisiose sąlygos. Aš ta taip, kad reikėtų vaikam tą cirką parodyti. Piketuotojai siūlo ir zoologijos sodus uždaryti. Esą ten gyvūnai irgi kankinasi nelaisvėje, nors vaidinti ir neverčiami. O vaikus gamtos įvairovės pažinimo mokyti siūlo štai taip. Ir sakom, televizorius, internetas, tai ar būtinai realybės, tai vis tiek neprieis, nepačiupinės, tai ir per televizorių tą patį pamatys. Bent jau pamatys savo gamtoj natūralioj kaip elgės liūtas. Kaip tom šeimom nudžiuginti tą vaiką, bet ar to vaiko tas momentinis, valandos, jeigu nemažiau, džiaugsmas vertas to gyvūno viso gyvenimo, laisvės atėmimo ir kančių. Apribojimai ar nedraudimai gyvūnams vaidinti cirke Europoje taikomi daugiau nei 20 šalių. Lietuvos Seimas jau kitą savaitę turėtų svarstyti įstatymo pataisas, numatančias draudimus cirkams savo pasirodymuose naudoti laukinių žvėris. Tiesa, apie kačių, šunų, arklių ir kitų naminių gyvūnų vaidinimų draudimą kalbos kol kas nėra. Prieš metus baimintasi dėl 6-mečių ugdymo bendrojo ugdymo mokyklose, tačiau savivaldybės skyrus lėšų mokyklos įrengė atskirus saugius korpusus. Klasėse dirba mokytojas ir padėjėjas. Na, o prieš mokyklinukai jau gerai žino, kur keliaus rugsėjo 1-ąją.
Baimės burbulas, kaip seksis šešiamečiams bendrojo ūkdymo mokyklose, sprogo tik mokslo metams prasidėjus. Atlikę namų darbus mokyklos pagrindinį dėmesį sutelkė būtent prieš mokyklinių ūkdymo grupių įkurdinimui. Mes turim didžiausią dėmesį prieš mokyklinukam, nes tai mūsų pagrindas, mūsų svarbiausi ūkdytiniai, nes iš tikrųjų padaryta darbo labai daug, investuota daug, ir savivaldybė, aišku, pagalba buvo didžiulė, tai galim ir plėstis ir toliau, nes mum ir salytės jau darosi, salytė darosi per ankštą. Erdviose patalpose su prieš mokyklinukais dirba du pedagogai. Nuo tradicinio ryto rato iki vairiausių veiklų, atitinkančių vaikų poreikius ir lūkesčius. Mes labai esam dėkingi, kad turime dvi lauko žaidimo aikštelės. Viena aikštelė, kur vaikai tikrai žaidžia su mum jau pritaikytom žaidimo priemonėm, o kita aikštelė tai yra stadionas, didelė erdvė, kur daug medžių, žolės ir mes ten labai mėgstam tyrinėti sraiges. Taip pat tyrinėjom ir medžius, kada jie metė lapus, žiemą, kai neturėjo lapų ir pavasarį, kai pradėjo žaliuoti. O ir tėvų nuogastavimai, kur geriau darželį ar mokykloje išnyko. Šiandien tėvai sako, jaučiasi laimingi, gali vaikučius atiduoti į saugias pedagogų rankas, kur mokinys tris kartus valgo, miega ir yra užimamas visą dieną. Yra atskiras korpusas vaikučiam, bet tuo pačiu jie pratinasi prie bendro lankymo mokyklos. Jie eina į būrelius, eina į valgyklą. O kaip pietų mėgelis? Pietų mėgelis, kas svarbiausia tokio amžiaus vaikams ir čia kadangi yra, tai labai yra pliusas didelis. Kur geriau prieš mokyklinukui, darželį ar mokykloje, jūsų nuomonė? Mes tik už mokyklą. Šiais metais Rasos progimnazijoje prieš mokyklinio ūkdymo grupės lanko arti 40 vaikų. Progimnazijos vadovų teigimo ateity tokių grupių tikimasi suformuoti kelis kart daugiau. Mes planuojame turėti tris grupės ir tikrai galime jas visiškai kokybiškai puikiai aprūpinti tuo pačiu, ką turi dvi grupės. Tai yra sutarytos tos pačios sąlygos, tam pačiam atskiram korpuse. Ir salytė atskiram korpuse, ir persirengimo kambarėlis atskirame, ir mėgamasis, ir netgi maitinimas taip pat organizuotas taip, kad vaikai eitų tuo metu, kai mūsų didieji mokiniai mokosi. Iš tikrųjų džiaugiuosi suformuota komanda, tai yra ir auklėtojas, ir auklėtojų padėjėjas. Žinot, kaip jeigu dabar savo vaiką leisčiau, aš jaučiuosi visiškai rami palikusi čia savo vaiką. Šiemet šešiamečiams bus sudarytos dar geresnės ugdymosi sąlygos. Nuo rugsėjo jie jau galės sportuoti ir renovuotoje sporto salėje, kuri remonto laukia pusšimtį metų. Tiek naujienų šiandien. Netrukus dar kriminalai, sportas ir orai. Likite su mūsų kanalu. Patikimas ir rūpestingas Regimanto autoservisas. Savo automobilyje norite patikimos ir modernios dujų sistemos? Padės Bingas. Kompiuterinė diagnostika, įrangos montavimas ir remontas, dujų reguliavimas, kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visą tai rasite tik išvažiavę iš miesto Bubių link. Bingas, Karaliaučiaus gatvė 4. Vyro smalsumas ir neatsakingumas kaimą pavertė tiksinčią bombą. Didžiuliame pavojuje gyvenę Raseinių rajono Gruzdiškės kaimo žmonės net baisiausiam košmare nesapnavo šalia kokios kaiminystės jie yra. Vienoje iš sodybų buvo saugomi sprogmenys galėję į orą pakelti visą kaimą. Tik kai gegužės 21 rytą čia atvyko policijos pareigūnai ir aro išminuotojai, Gruzdiškiai sužinojo, kad kurį laiką gyveno šalia tiksinčios bombos. Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato
grupė organizuota nusikalstamumo valdybos pareigūnai į Gruzdiškės kaimą atvyko nedelsdami, kai tik gavo žvalgybinės informacijos, jog čia 50-mečio vyro sodyboje gali būti sprogmenų keliančių pavojų. Informacija pasitvirtino. Prie ūkinio pastato kriminalistai rado artilerijos sviedinio korpusą, kuris buvo be sprogdiklio, tačiau su sprogstamąją medžiagą. Jos ten galėjo būti apie 3 kilogramus. Sodybos šeimininkas tikino, kad daugiau sprogmenų neturi. Tačiau kratos metu ūkinėme pastate buvo rastos dar 6 minosvaidžio minos ir vienas akumuliacinės aviacinės bombos sprogmuo. Pastarasis buvo toks pavojingas, kad sunaikintas netoliese esančiame karjere. Artilerijos sviedinys ir minosvaidžio minos buvo išvežtos ekspertizei. Vyro garaže pareigūnai rado 5 įvairaus kalibro šovinius, nors leidimo jis tam neturi. Keistų radinių sąrašą papildė ir garaže rastos tanko dalys. Sovietiniais laikais artileristų armijoje tarnavęs vyras kriminalistams aiškino, kad šiuos sprogmenis ir tanko dalis rado šalia savo sodybos kasdamas tvenkinį. Kodėl jis apie radinį neinformavo policijos, paaiškinti negalėjo. Vyrui dėl neteisėto disponavimo šaudmenimis, sprogmenimis bei sprogstamosios medžiagomis pradėtas ikiteisminis tyrimas. Policijos pareigūnai primena, kad įstatymas asmenį radusi ginklą, šaudmenų ar sprogmenų įpareigoja nedelsiant apie tai pranešti policijai. Kur nors pranešti, pervežti ar kitaip gabenti rastus sprogmenis draudžiama. Žmonės turėtų žinoti, kad jų gabenti į policiją irgi nederėtų, nes tai irgi labai pavojinga. Sprogmenį ar ginklą radę žmogus turėtų iš karto skambinti bendruoju pagalbos telefonu 112 ir pranešti apie radinį. Tolesni veiksmai jau pareigūnų kompetencija. Tik jie gali vertinti situaciją ir užtikrinti saugumą. Radus sprogmenį reikia saugiai atsitraukti, pasitraukus preliminarią vietą pažymėti ryškių daiktų, atšvaitų liemenę, skarelę ar paprasčiausią popieriaus lapą prispausti akmeniu ir laukti atvykstančių pareigūnų bei jiems tiksliai parodyti, kur yra sprogmuo. Šiaulių Aušros muziejus švenčia. Kviečiame aktyviai lankytis muziejaus padaliniuose. Birželio 1 dieną 10 valandą startas Šiauliuose. Birželio 2 finišas Palangoje. Jau 23 kartą greitis, azartas, neišdildomi įspūdžiai ir nereali nuotaika. Tarptautinėme žurnalistų ralyje palaikykime Šiaulių televizijos komandą. Lietuvos moterų futbolo čempionės Gintra universitetas patyrė pirmąjį pralaimėjimą per šį ir praėjusį Baltijos moterų futbolo lygos sezoną. Trečio turo rungtynėse namuose šiaulietės nusileido lygos debiutantėms ZFK Minsk 0-1. Vienintelį ir viešnių pergalę nulėmusi varžybų įvartį Minsko komandos žaidėja įmušė 9-ąją mačo minutę. Nors rungtynės aktyviau pradėjo aikštės šeimininkės, po įvarčio viešnios perėmė iniciatyvą į savo rankas. Baltarusės kur kas ilgiau kontroliavo kamuolį aikštės viduryje. Tačiau nei vienai, nei kitai komandai iki pat pirmojo kėlinio pabaigos nepavyko surengti rezultatyvios atakos. Po pertraukos Gintra pradėjo žaisti užtikrinčiau, tačiau pralaužti baltarusių gynybos niekaip nesisekė. Spaudžiamos baltarusės ėmė šienauti šiaulietėms per kojas, užsidirbo kelias geltonas korteles, tačiau rezultatas švieslentėje nepasikeitė. Smūgiu iš toli bandė pasinaudoti Gintro žaidėja Jelena Čubrilo, tačiau jos ataką atrėmė priešininkių vartininkė. Tiesa, Gintros vartus ginanti Greta Kaselytė mačo pabaigoje taip pat meistriškai atrėmė kelis varžovių smūgius. Vis dėlto rezultato išlyginti nebepavyko, tad nuėdėjus finaliniam švilpukui pergalę šventė Minsko komanda. Po šios pergalės Baltarusė su 9 taškais atsidūrė pirmojoje turnyro lentelės vietoje. Tuo tarpu Gintra su 6 taškais šiuo metu įsitvirtinusi antrojoje pozicijoje. Birželio 2-ąją šiaulietis vėl namuose bandys palaužti Estijos čempionių Pernu ekipą. Išbandyk Taksify paslaugas Šiauliuose nemokamai. Parsisiusk Taksify programėlę ir gauk 4 eurus dovanų pirmai savo kelioniai. Pasinaudok nuolaidos kodu Siauliai ir važiuok Taksify. Master idėja. Visą vasarą už didmeninę kainą, tai yra už simbolinį pinigą, taiko nuolaidas visoms reklamos paslaugoms ir plačiaformatiai spaudai. Tentai, plėvelės ar drobės, Master idėja priima visus užsakymus.
Nežiopsok, pramogauk, siūs kreizį nuotraukas jau dabar ir gauk dovanų. Master idėja, pames galvą tik dėl gero pasiūlymo. Pasak sinoptikų, artimiausio paro oras išliks vasariškas. Naktis iš ketvirtadienio į penktadienį bus giedra, kritulių nenumatoma. Termometrai rodys 13 laipsnių šilumos. Penktadienio diena numatoma rami ir saulėta. Antroje dienos pusėje gali atslinkti vienas kitas storesnis debesis, tačiau lietaus tikrai nesulauksime. Rytų šiaurės rytų krypties vėjas išliks silpnas, temperatūra sieks apie 22 laipsnių šilumos.